Cibet. Lažybos. Lošimo automatai. Cibet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Bandom ir komandai įteikti ir nuteikti labai rimtom rungtynėm. Nesvarbu, kad mes dabar liktai turim pranašumą pergalių skaičium, bet pralaimėjus visą tas pasikeistų. Taip, kad labai svarbios atkintamųjų rungtynės. Rungtynės praktiškai dėl aštuntuko. Kad jūs tą žinot, yra žinant graikų tiek trenerių štabą, tiek patyrusių žaidėjus, kurie yra žaidę nemažai tokių svarbių rungtynių, taip kad manau, kad laukia sunkios rungtynės ir bandom savo komandą tom sunkiom rungtynėm ruošti. Treneris sakė Mindaugas kažkiek, kad nustebino, kad vakar praktiškai iki 39 minutės Zelandijos rungtynėse nebuvo aišku, kas laimės, patį kažkiek nustebino. Nustebino kažkiek ir labai patiko Zelandų žaidimas pirmojo rungtynių pusėje, greičiausiai jie po to pavargo. Graikai padarė savo, antroji pusė visiškai kontroliavo rungtynės. Ir tai yra pavyzdys, kad su jais nebus lengva, paskutinės 20 minučių jie turėjo pranašumą, taip kad patyrusi komanda, fiziška komanda bus ką veikti. Ar galima sakyti, kad tai yra klasikinė gynybinė komanda, kadangi gynybinių žaidžių labai netrūksta? Na, vien tik tai Tomas Volkopas, ką reiškia, jisai daug užkamšos kelių palengvina pick and roll gynybą, dažniausiai dengia jų lyderį, taip kad turbūt galima. Varžovai prieš čempionatą neteko Mitoglų, liko su vienu vidurio puolėju Papajani. Čia ir bus didžiausias Lietuvos rinktinės pranašumas? Na, žinot, ant popieriaus atrodo pranašumas, bet galbūt jie taikysis prie to ir nėra labai lengva išnaudoti tą didelį žmogaus pranašumą. Vis tiek šių dienų krepšinys labiau sukasi apie gynėjus. Būtent kalbant apie tą jų žaidimą žemų penketų, kuomet Papajanis sėdė ant atsarginio žaidėjų suolelio, kas pavojingiausia tame penkete, žiūrint iš Lietuvos perspektyvos? Na, vienu metu žaidė penki pataikinti žaidėjai, berods Papa Petro, kuris Eurolygų kartą žaidžia ir trečiojo, ir net pozicijų, netgi ne ketvirtojo, bet jisai žaidė vidurio puolėjų, taip kad bus arba jie primės savo taktiką, arba mes turėsim išėti iš komforto zonos. Tai, kad turėtų pildomą dieną poilsio, dalyvės pareikas prideda pranašumą? Na, 2 ir 3 dienos tiek daug neprideda, bet tikiuosi, kad daugiau, jeigu turėsim. Su Juodkalnyje puikiai pavyko susidėliotas taikinius varžovų komandoje, ar graikų rinktinėje tų taikinių matote daug? Yra tų taikinių, tik tai kaip pavyksta išpildyti. Graikai turbūt dės didelį akcentą ant Roko Jokubaičio, kaip jį išlaisvinti iš Tomaso Volkopo pančių? Be abejo, ir jūs bandot numatyti rungtynių planą, greičiausiai Tomas bus ant jo ir jie yra žaidę kartu ir be abejo bandysim padaryti, kad Rokui būtų lengviau. Minėjot trenerių Dimitrijų Tūdį, jums pačiam teko susitikti Eurolygą, 2 kartus pasidalinant po 1 pergalę. Kokiais pagrindiniais bruožais apibūdintumėt šitą trenerių? Ne tik Eurolygoje, VTB lygoje yra tekę žaisti 3 sezonus iš eilės. Taip kad susidūrimų yra nemažai ir aukščiausios klasės treneris laimėjęs Eurolygą, tai turbūt viską ir pasako. Kiek bus gali būti svarbus ir sargaliai, nes iš šiol Juodkalnyje Egiptas Meksika nebuvo tiek, o graikai vakar su Zelandais matėm, kad kūrė ten ir netgi visokių pažeidimų ar buvo pašalinimų, kiek tai galvojate? Na, bus turbūt lygiavertės sargalių dvikova, kiek teko matyti graikų delegaciją taip pat gausi, bet mes labiau kreipiam dėmesį į savus sirgalius ir sargaliai, kaip sakant, sukurs atmosferą, bet už mūsų taškų nepelnys. Nuo 2016 metų Lietuvos rinktinei taip ir nėra pavykę patekti jokio didžiojo turnyro ketvirtfinalį. Neprideda tai papildomo spaudimo prieš šį itin svarbų mačą? Spaudimas visada yra. Mes jau patys savo esame sukūrę spaudimą, o manau, kad nieko nereikia daryti kitaip. Išlaikyti tą patį fokusą, susikauti, paprasčiausiai nepabėgti krūmus lemiamom dvikovos akimirkom ir tikiuosi, kad komanda žais kaip žaidė iki šiol. Vakar antroje pusėje Berikus Lairzakis labai stipriai patinka. Kaip tokį žaidėją reikia pastatyti? Na, jis yra tokių paskutinių minučių žaidėjas. Jeigu pamenat pernai Eurolygos sezoną, jisai vienu metu pirmoji sezono pusė berods nepramesdavo tritaškio 4. kėliny. Taip kad toks klač lemiamų momentų žaidėjas, kuris nebijo imtis ant savęs. Vienas iš emocinių lyderių, be abejo, jam irgi skirsim nemažą dėmesį. Turbūt susitikęs su sargaliais, gal sargaliai kokių patarimų turi žaidimo planam? Ne, sirgalės mes gerbiam, jie važiavo tokį ilgą kelią, taip kad norėjusi atiduoti duoklę tiems ištikimiausiams, kurie kartu su mumis ir tikiuosi, kad atiduosim duoklę ne tik per sutikimą, bet atiduosim duoklę ir savo žaidimą. Sibet. Lažybos. Lošimal automatai. Sibet. Nesakingas lošimas gali sukelti priklausomybę.